Jonas Mekas iš ciklo Pakeliui. Apie Lietuvą ir laisvę. Aš mačiau mirtį ant abiejų Stikso krantų. Aš mačiau melą ant abiejų Janos veidų. Aš tik tai klausiu, kiek gatvių žmogui reikia? Ar numirti ir būti pakastam laisvam Brukline? Ar ant nelaisvos Šventosios kranto? Aš tau sakau, aš primenu, kad žmogaus gyvenimas yra melas, jeigu jo žodžiai nėra veiksmais paliudyti. Kad žmogus neturi teisės apie kitų laisvę ar nelaisvę kalbėti. Negali kitų laisvės kritikuoti, jeigu jis savo paties laisvės veiksmais neįrodo, nepagrindžia. Kad gyvenimas yra abipusė akcija. Kad jeigu tu kitus Lietuvos laisvę apkaltini, Lietuvos nelaisvę apkaltini, tu irgi esi atsakingas už jos nelaisvę, už jos trūkumus, už jos jaunystę, už jos klaidas. Tu esi jos kraujo dalis. Kad Lietuva niekados tavęs neišdavė, nei išsigynė. Tu jos išsigynei, ją palikai. Kad tu ją apvogi, jai nepadėdamas, jos vengdamas, ją apkalbėdamas, ją kitiems palikdamas. Tai nekalbėk apie laisvę. Gyvenk laisvę. Rizikuok laisvę. Bandyk laisvę. Tai nekalbėk apie Lietuvą. Gyvenk Lietuvą. Ir to sakau, tik primenu, kad viena diena Bruklino laisvės gali būti 100 kartų mažiau negu viena diena Vilniaus nakties nelaisvės. Kad viena sekundė praleista bežiūrinti į upelio dugną ar klausantis vyturių giesmės gali būti kur kas daugiau, kur kas didesnis gyvenimas negu visa Bruklino fabrikų mizerelė. Ir atvirkščiai, kad viena sekundė praleista bežiūrinti upelio dugną ar klausantis vyturių giesmės gali būti taip pat žmogaus išdavimas. Aš tau sakau, tik primenu, kad laisvė yra išgyvenimas, ne šūkis. Kad laisvė tai galima tik gyventi. Kad laisvės negalima kalbėti. Kad laisvė yra nepasakoma, reliatyvi. Kad yra laisvių išdžiūvusių, kaip rudens šakos, yra laisvių be vaisių, be įsčiaus, tuščių laisvių. Ir laisvių kokečių ir prostitučių. Kad yra nelaisvių, kaip mylimos rankos. Yra mirčių, kurios gimdo gyvenimus. Kad žmogaus tikslas nėra gyventi 100 metų laisvėje. Bent 1 sekundę. Nors 1 sekundę, nemeluotai, tikrai, iki dugno, ne sau. Aš mačiau melą ant abiejų Janos veidų. Aš mačiau mirtį ant Stiklo, ant Stikso abiejų krantų. Aš stovėjau Stikso upės vidury ir girdėjau balsą skambantį virš vandenų toli. Tu gyvenimą tik vieną teturi. 1972.